Gerą vakarą, bet safe LKL krepšinio lygos gerbėjai. Aukštaitijos derbis su mūsų ekranuose Panevėžio 7bet Lietkabelis ir Pasvalio pieno žvaigždės. Savo į komandai. Nu, pirmoji. O dabar svečiuota kam. Rybauskas. O toks Pasvalio klubo startinis penketukas. Klysta panevežėčiai Martynas Arlauskas ir puiki. Pieno žvaigždžių pradžia, ypatingai tuomet pasikeitė. Pieno žvaigždžių žaidimas jis netapo pergalingas, tačiau jis tapo bent kažkiek komandiškesnis. Ir čia Kadimas Džekas, surastas baudos aikštelėje, dar norėtų ir pražangos. Būtų įmanoma scenarijus, kad kažkas iš Eurolygos grandų įsigytų Sirvidį ir skolintų į Lietkabelį, bet čia jau tiesiog mano pasvalio. Rubauskas, gražintas kamuolys į perimetrą. Pasvalio kūnas. Vėl atgal prie trijų taškų linijos ir čia ištampytas, sakyčiau, Panevėžio. Nemažai, bando kurti per Gagičių, toliau nuo krepšio Panevėžio klubas, Lipkevičius ir štai taip, Vytenis Lipkevičius uždaro. Lelevičius, Slavinskas dabar jau prie jo, Tomas Lekūnas ir Džiugas Slavinskas. Lekūnas, Vytenimi Lipkevičiumi, arčiau krepšio nežaidžia jis. O Deandre Johnsonas pataiko iš vieną. Jo nuotolio. Slavinskas ir vėl prieš Artijatę, mes tai jau matėme, tiesa šį kartą numeta kamuolį atgal. Prie trijų taškų linijos jis, Vytenis Lipkevičius ir jau dvi ženklis. Jarumbauskas. Dūnas užtveria kelią krepšį link jam. Gerai, suranda dabar Jarumbauskas Adą Šimonį ir na, reikia išnaudoti pasvalės žaidime. Malinskas. Gagičių, geras 2-2. Džordžia Gagičius puikiai leidžiasi. Malinskas. Jo, žaidimas tiesiog individualus dabar ir tai yra du taškai su pražanga, na. Maldūnas, Lipkevičius šis per Simą Rumbausko iškeltą ranką. Jūs turbūt prisimenate, kai baigėsi pirmasis rungtynių kėlinį. Kadimas Žekas pradėjo trečią rungtynių kėlinį aikštėje su trimis pražangomis. Žaidžia šis aukštūkis, o Jordanas Watsonas. Dabar jo, geras epizodas. Sirvytis, koks perdavimas, tiesiog saldainis padėtas ant Davido Sirvydžio kūryba. Nu, kad įmas Džekas apendinio. Progų realizacija tikrai neblizga. Trys metimai iš 8 tikslų. Džiugas Slavinskas tarsi patvirtina mano žodžius. Slavinskas, Džordžia Gagičius. Gagičius prieš Kadimą Džeką, vienas prieš vieną. Ir kai Džordžia Gagičius gauna kamuolį. Turevičius, par klubdo jis Nikola Popovičių, tačiau Vytenis Lipkevičius ir vėl atsiduria ten, kur reikia pelno taškus. Rumbauskas. Artis Atė iš vidutinio nuotolio meta Latvis ir čia jau per daug. Statiška ataka iš pieno žvaigždžių pusės, tačiau surastas laisvas žmogus. Liutauras Lelevičius iki galo ir Liutauras Lelevičius. Dabar taip pat gauna savųjų minučių jis. O čia Simas Jarumbauskas. O taip plus 9 susikūrė dar iki pertraukos panevėžiečiai, vėliau nulaužė galutinai rungtynės antroje mačo dalyje. Ataka Lietkabelis, Slavinskas iš trijų taškų zonos meta netaikliai ir galiausiai viskas. Mačo pabaiga 27 taškais. Susitikimą laimi 7bet Lietkabelis, jiems pavyksta nutraukti 4 iš eilės nesėkmių seriją.